čia San Francisco, Golden Gate Park. Štai kokia čia yra čiužykla. Jo, aš tai niekada nečiuoščiau, bet Kristoferis čiuožė. Gražus didžiulis, didžiulis parkas. Ne, aš tai tikrai nebandysiu. Taip, čia yra Golden Gate Park, milžiniškas parkas. Gal aš šį kartą jau nebevadinsiu jo Hyde Parku, tikiuosi. Nes Central Parką New York'e aš būtent taip ir vadindavau visą laiką. Tai naisim pasivaikščiosim ko čia, bet žaidimai aikštelė tai tikrai labai smagi. Wow. Na, Kristoferi, dar kartelė. Kodėl smėlis ten pribertas? Čia kažkokias technologija ypatinga. Čia irgi parko šitos aikštelės dalis. Štai kokias gražias čia mozaikos. Nu, va toks yra įsitraukinį. Kristoferį atsitiko nelaimės, va tai va laipė ir krito iki vidurį. Nu, kažką galvosim. Čia yra toliau dar San Francisco parko. Ant šlapio, nu, nepastebėjai.